tikras amerikietis. Spinduliuoja gerą energiją pagal charakterį, nesakyčiau labiau kanadietis, bet na taip jis iš Jungtinių Amerikos valstijų Tomas Dimša. 13-7, toks rungtynių startas. O tikrai retas atvejis. Labai dažnai klysta, beveik po 4 klaidas padaro. Dažniausiai klystantis lygos krepšininkas. Nuo porto vyno kamuolį Franciui Okoro ir Džepėjo. Čia dar sykį Bašičius ir Okoro. Tikrai kol kas gražiausias. 3 taškai, 3 rezultatyvus perdavimai. Tokia Savickio statistika. Kol kas Kevičius. Popovičius. Geras Lipkevičius perdavimas ir Nikola Popovičius skrydis. Atrodo jau tikrai pasveikęs po traumos legionierius. Ir Jonavos komanda vėl. Jie minimalų pranašumą, Žygimantas Kučas. Prie jų Aivei. Kučas vos nepraranda kamuolio, tačiau oi, kokį perdavimą čia atlieka Žygimantas Kučas ir Ivanas Pranešas. Išsigalvota, ne. Ir suprato, kad nieko nebus. Matas Mačijauskos.